tik pajudė, ką kunigo namus norėjo pokti. Nieko aš nenorėjau pokti. Tai ko pro langą lipai? Pro langą tai duris buvo užrakintas. Bet meluoti, nes kaip aš jų mažą nepasirodys. Ko žvengi? Komedija. Aš čia gyvenu. Tu dings iš miestelio, komedijantas, kviečiu policiją. Kovos be taisyklių, atgražu, dievinu. Kunigo namus norėjo pokti. Klausykit, kunigas serga, jį vos atpumpavo, daktarai, o jūs čia... Ką, kuniga? Taip, jūs čia cirkinatės. Koks jūs invagysis gyvena čia, mantai? Kelkis. Einam namo. Visai išprotėjot. Mes dar pažiūrėsim, kas čia gyvena, kas ne.